Labas vakaras, gerbėmieji BetSafe Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Sveiki atvykę į nuostabų į Pasvalį. Šiandieną BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje turėsime progą stebėti rungtynes tarp turnyro lentelės kaimynų, Pasvalio pieno žvaigždžių ir Kėdainių Nevėžio. Seal up. Šį kart nedvejoja, metimas iš toli ir bingo, 3 taškai. Petrilevičius. Akimirkas sudvejojo, bet ir toliau. Viskas sukasi aplink vieną žmogų. Starksas buvo prametęs. Oi, koks dėjimas iš viršaus. Su kamuoliu Valinskas. Oi, visiškas spraga gynyboje. Ir dar kartelį šiandien. Tiesiog raudonas kilimas iki pat krepšio buvo nutiestas matui. Čia metimas iš toli, iš kampo, Skučas. Ručka. Geras perdavimas, papildomas. Ir Simas Jarumbauskas, paskutinė sekundė netikslus, Gūšikas griebė kamuolį, oi, Starksas, kaip išvaiko, perimtas kamuolys ir duala, du taškai ir kaip skaus. Perdavimas Gūšikui, visiškai laisvas Skučas, yra 3 taškai, Žygimantas Skučas, Negičius, Sylą, o, tėda mano su pražanga. Du kartus taisyklės antrajame kelnyje pažeidė Pasvalio pieno žvaigždės. Lavrinovičius blokuoja Žygimantas Skuča. Danisevičius. 3 taškai Paulius Danisevičius. Pasvalio pieno žvaigždės pirmauja 56. 39. Pakėlės tik Giedriaus Kazilionio ir Kristapo Glūdičio. Rauskas, 3 taškai. Va toks va įsijungimas į žaidimą. Ir tiklai, labai gražus epizodas čia, apvogtas Johnsonas, Starksas iš viršaus. Toks solo. Peručka. Metimas iš kampo, kamuolys pasiekė tikslą, 3. Rimti veikėjai renkasi į Pasvalio areną, 3 taškai. Peručka. 3 taškai. Dar žiūrėjau. Metimas netikslus. Sylą iš viršaus. Koks komandinis darbas. Vienas jų nebuvo tikslus. Aišku, kalbant apie metimus iš žaidimo. Žygimantas Skučas susidoroja. Ir vėl šiek tiek saugesnė persvara. Plius 5. Marius Valinskas sako, nieko panašaus. Prašomas Sylos pagalbos. Perdavimas jam. Richardas Kuksikas iš pakrepšio. 2 punktai. Nestilėjo. Bet savo žodį nori tarti. Dabar 3 taškai ir pirmą kartą. Bandys tapti herojumi. Starksas, kontaktas su varžovu, 2 taškai. 2 taškai. Nu, tada Pasvalyje būtų šventė. Per 5 sekundės išmestas kamuolys ir baigėsi. Šios rungtynės Nevėžis aktyvėt. Kokios emocijos ir Gediminas Petrauskas. Grįžta į Pasvalį ir iš Pasvalio jis išvažiuoja su pergale. Nevėžis OptiBet laimi.